Balandžio 11 dieną prie Nukultūros ir laisvalaikio centro Mišrus choras Šilas šventė savo kūrybinės veiklos 60-metį. Šio gražaus jubiliejaus proga prie Nukultūros ir laisvalaikio centre vyko koncertas Dainuok esi. Renginio metu Šilas dovanojo gražiausias savo dainas. Choras sveikino prie Nų rajono savivaldybės atstovai ir daugybė svečių. Taip pat koncertų metu buvo sveikinama ir Šilo vadovė Aldona Šibokienė, kuri šiam chorui vadovauja jau 35 metus. Nu, o mes chorui ir jo vadovai linkime kuo didžiausios sėkmės ateityje. Turbūt sutiksit su manim, kad lietuviai daininga tauta. Jeigu pasižiūrėti į kolektyvo Šilas istoriją, jisai susikūrė 55 metais. Tai galvojant apie istoriją, tai buvo 10 metų po karo ir 15 metų po okupacijos. Ir vis tiek lietuviai nenustojo dainuoti. Dėl to dainų šventė įrašyta į UNESCO nematerialų paveldą. Pirmiausia, sveikiname Jūs gražiaus jubiliejaus progą ir papasakokite, nuo ko prasidėjo choro Šilas gyvavimas. Aš atėjau į Prienus, gavusi paskirimą prieš 35 metus ir aš jau šitą chorą radau. Ir kaip tais laikais buvo priverstinai, turėjau atidirbti 2 metus, iš pradžių lyg ir nenorėjau, bet taip kažkaip prigijau ir taip pradėjom dirbti ir tiek metų ir kartu ir dirbam. Vardą choras Šilas gavo, kai chorui buvo 40 metų jubiliejus. Na, taip ir gyvojam visą laiką nuo mano atėjimo, nors aš jau juos radau atėjusi. Ar bėgant metams jūsų darbas šiame chore netapo monotoniškas? Ne, labai patinka. O su kokiais sunkumais susidurite? Tai kaip ir visi chorai, tai lankomumas žmonių. Žinot, kiekvienas turi savo asmeninį gyvenimą ir tas atėjimas ir laisvalaikio praleidimas ir atidavimas to laisvalaikius. Nu, repertuarą sunku išmokti, bet tai nekliūtis. Žmonės dainuoja šiame chore? Labai įvairaus. Dainuoja tiesiog, tai tikrai yra mišrus choras. Yra ir jaunesnių, kaip matyt, bet yra ir jau garbaus amžiaus. Apie 80 metų keli žmonės yra. O kaip pats choras, ar jis yra didelis ar nelabai? Dabar chore dainuoja 35 dalyviai, dainininkai. O kaip būtų galima patekti į šį chorą? Prašom, visada priimam. Antradienės, ketvirtadienės, 4:30 kviečiam. Kaip sekėsi pasirinkti šį šventį? Nu, darbo įdėti reikėjo, nemažai reikėjo. Dėl to, kad, žinot, žmonės iš natų ne visi skaito. Reikia mokintis, reikia repeticijų daug. Dirbom nemažai ir aš labai dėkinga choristam, kad tikrai jie neapleido repeticijų. Ir... Kaip mes išgyvstam, kaip užaugam ąžuolę.
kokiuose renginiuose jums teko jau pasirodyti? Oi, per tiek metų tai labai jau daug. Visose dainų šventėse dalyvavom. Šiaurės Baltijos šalių festivaliuose, konkursų, daug festivalių. Ir dabar šiemet irgi laukia, jau kaip girdėjau, išvyka į Rygą, paskui į Vievį dainų šventį, Jonavoj dainų šventį, Marijampolė, džiugokim, aleliuja. Nu, dar mums tik prasideda sezonas, dar turim daug. Kaip manot, kas lėmė, kad choras jau gyvuoja tuos 60 metų? Kaip pavyko išsaugoti tą chorų vientisumą? Tiesiog nežinau. Nežinau, gal meilį dainai. Negalau tikrai, meilį dainai. Ką galėtumėt palinkėti visiems choristams? Kantrybės, stiprybės, sveikatos ir kada dainuotume ir dainuotume. Pirmą kartą atėjau, kai baigiau institutą, paruožiau dirbti su paskirimu į Prienus. Ir tą rugsėjį atėjau dainuoti. Tai buvo 1960 metų rugsėjo mėnuo. O kaip sugalvojote ateiti? Aš dainuoju nuo jaunystės. Aš ketvirtoj klasėje dainavau. Mūsų pradžios mokykloje vadovavo mokytojas Garmus ir jau aš tada chore dainavau. Ir visą gyvenimą institutą dainavau. Ir taip visą gyvenimą eina su daina. Kas jums sunkiausia dainuojant chore? Galbūt sunku išmokti kokias nors partijas? Ne, nepasakyčiau, kas sunkiausia, bet kadangi mano profesinė lyga balsos stygos, mokykloje dirbus 42 metus, tai vat ilgiau padainuoju ir balsos stygos užkimsto. Tai vat šitą problemą turiu labai gailą. O taip dainuot mėgstu ir man nėra sunku per daug dainų. Ką jums reiškia šis choras? Nu, tai čia yra gyvenimas, mūsų šeima tiesiog, visas laisvalaikis, visas džiaugsmas, išvykos kartu, kelionės, dalyvavimas Šiaurės Baltijos šalių festivalyje, pabuvimas, nu, malonu tiesiog, ir daina, muzika, juk ką, žmogų turtina, ir tiesiog geresnis žmogus, kaip sako, kuris mėgsta dainą, mėgsta muziką. Ką galėtumėt palinkėti chorų Šilas vadovei? Vadovė tai mūsų nuostabus žmogus ir kaip pirmiausia, tai vis tiek, kaip ir visiems, daugiausia sveikatos ir kantrybės su mumis, nes yra nelengva. Jau mes daugumą pagyvenę, tai su kaprizais, tai su kuo, jie ištvermės, kantrybės ir ką, Dievo palaimus.